Vilniaus balio dvariono 10-metės muzikos mokyklos salėje daugiau nei 30 šeimininių ansamblių varžėsi festivalyje konkurse Gaidų pynė. Savo pasirodymai žiūrovus džiugino muzikuojančios šeimos iš Jonavos, Klaipėdos, Šiaulių, Alytaus ir kitų Lietuvos miestų bei svečiai iš užsienio. Vienų ansamblių šeimose muzikavimo tradicija jau tęsiasi iš kartos į kartą. Kitus paskatino susiburti muzikos mokyklose besimokantys vaikai ar jų mokytojai. Trečius – muziko profesiją įgyja tėvai. Kviečiame susipažinti su dviem muzikuojančiomis šeimomis. Šis ansamblis vadinasi Kornet Trio. Kodėl Kornet Trio? Todėl, kad mes visi grojam tais pačiais instrumentais kornetais. Kornetas skiriasi nuo trimito tuo, kad jis yra kitokio tembro truputėlį, pačia forma. Nu, ir pagrindinis gal dalykas tame, kad trimitą laikyti mano klientam, mano unutė, yra truputėlį dar sunku, nes jis įsveria žemėnį, rankytis pavarkstą, tai mes sugalvom grūt su trumpesniais instrumentais, kurie vadinasi kornetai, ir taip pasivadinom. Ansamblių pradžia prasidėjo prieš kokius 3 metus maždaug. O pati pradžia dar buvo mūsų duetas su Antanėliu. Mes grodom dviese, paskui Onutė kažkaip nusiklausė, kad mūsų visi klausytojai, kurie pas mus būdavo, kaimynai, pažįstami, ten dar kažkur taip, visi labai mus girdavo, kad jūs gražiai grojat. Ir Onutė galvoja, kad reikia ir man įsijungti į tą žaidimą. Ir pradėjom po truputį koncertuoti visi. O šie metai, ne tik ten ansamblį, bet ir mano vaikučiams, kurie taip pat, kurie muzikos mokosi tik taip pas senelį, kaip aš sakau, Palėpės mokykloje. Mes antram aukšte močiutės kambarį reiškia repetuojam. Jie muzikos mokykloje nesimoko jokioje. Grynai muzikuoja su seneliu. Tai tokia pradžia. O šie metai buvo jiems gana sėkmingi. Ne tik ten ansamblių reiškia sudėtyje, bet ir jie pasirodė kaip solistai. Sudalyvavo keliuose konkursuose, tapo laureatai kaip solistai, tapo laureatai kaip klasika ir džiazas Karoliniškių muzikos mokykloje respublikinėme konkurse. Nu ir turbūt jau ta aukščiausia gaida bus tokia, kurie jie pasirodė tarptautinėme konkurse Ventus muzikale. Ir abu tapo laureatės. Antanėlis pirmos premijos laureatas, Onutė trečios premijos laureatė. Ir į tą progą senelis jiems padovanojo šitos gražius ordinus, kaip aš sakau, arba ženklus, kaip atminimui. O daugiau, ką, mes visi labai draugiškai muzikuojam. Turim kažkokių tai minčių ir idėjų, o dabar 24 dieną ateinantį sekmadienį mes pasirodysim muzikuoja šeimus Gaidų pynė, kuri bus Dvariono muzikos mokykloje, respublikinis konkursas vėl. Ir po truputėlį per vasarą mes muzikuojam kaime, Labanore, senelis yra įrengęs studiją, kuri jau nutėpi formino labai gražiai iš Ir raštais pavadino Kornet Trio studiją. Ir mes ten dirbam kasdien ir labai maloniai dalyvavom labanurinį
atlaiduose pagrojam, bažnytėlė, Mikalojos bažnyčia per kalėdas, dar kažkur, ir visokiuose konkursuose. O mūsų pagrindinė veikla tokia yra grojimas, muzikavimas ir bendravimas. Tai ir ačiū viską, jau jūs sakėte. O tu kiek jau metų groju? Aš jau 4 groju metus. Ir kas senelis užkrėtė muziką? Na, taip. O tau patinka? Visai patinka. Nebaisu dalyvauti konkursuose, koncertuoti? Nelabai. O tu, Onute? Kiek groji? 2 metus. 2 metus patinka? Labai. Ar norėtum dar kokiu instrumentu groti, ar šitas yra mylimiausias? Mylimiausias. Thank you.
Šis žavus kolektyvas vadinasi Alytaus styginių kvartetas, tiksliau Alytaus muzikos mokyklos. Iš tikrųjų, šiame sastate yra vietoj manęs groja mokinė, bet šiame konkurse, kadangi turi dalyvauti tik šeimos nariai, tai atsiradau aš šiame kolektyve laikinai. O kiek šis kolektyvas jau laiko kartu? Šiaip merginų kvartetas, be manęs kitų tuo sastatų, tai jau seniai muzikuoja. Bet koks dabar yra, tai gal kokie treti metai, bet anksčiau buvo truputį su kitais mokiniais, bet taip vis ansambliuose pagroja. O jau su manimi kartu, tai mes pusmetis geras. Mes grinai susibūrėme šiam konkursui, festivaliui, labai norėjom dalyvauti ir taip susiejom. O tai pirmasis konkursas festivalis, ar teko dalyvauti ir anksčiau jau? Merginos tai dalyvauja dažnai festivaliuose, konkursuose, koncertuoja, o toks, kad šeimų, tai mes tik pirmą kartą tokią anketą pamatėm Lietuvoje ir užpildėm. Kaip šeima, tai pirmą kartą dalyvaujam. Ir tai yra visa jūsų šeima? Dvi dukros, aš pati mama ir mūsų bičiulė, Barbora. Projektų dalyviai vieningai teigi, kad ne tiek svarbu laimėti, kiek dalyvauti šiame konkurse. Projektą muzikuojančių šeimų festivalius konkursas Gaidupinė įgyventino Švento Kazimiero ordinas draugė su partneriais, o visus projektų dalyvius sujungė finalinė festivalio daina Mylėkime žemę.